Trys įspūdingi Andalūzijos žirgai, vieni iš 14 šios veislės gyvūnų mūsų šalyje. Prieš 4 metus andalūzus iš Ispanijos į Lietuvą pirmoji atvežė raitelė Lina Domaitytė. Dabar kas rytą jį jodinėja ir nuolat varžybose dalyvauja su savo mylimiausiu augintiniu, 5 metų Andalūzijos žirgu Haize. Jisai mane sužavėjo, jisai buvo išskirtinis, tai kad jisai yra išskirtinio dydžio, nes standartiškai andalūzai būna nuo 1,57 m iki maždaug iki 1,68 m, o jisai yra ties Gogu 1,75 m. Pačioje Ispanijoje, pavyzdžiui, šito išskirtinio dydžio žirgas būtų neparduodamas. Jie tik sutiko į kitą šalį, kad kaip išskirtinio grožio žirgą, pavyzdžiui, veisti kitoje šalyje ir platinti kaip nuostabaus grožio. Ispanų puoselėjimą ir griežtai kontroliuojamą veislę vertina žirgų žinovai visoje Europoje, Jungtinėse valstijose, Rusijoje. Lietuvoje įkurto Andalūzijos žirgų klubo raitelės neslepia, pirmiausia sužavėjusi įspūdinga gyvūnų išvaizda. Tikrai jų didelis sprandas, labai kuris tikrai labai gražus, tie karčiai ilgi ir šiaip sudėjimas. Ne kūdi žirgai, jie tikrai tokie stambus ir jų judesiai tai čia iš viso fantastiški pas juos. Elastingi, viskas. Andalūzai kilę iš Iberijos pusiasalio, dar kitaip vadinami Iberijos žirgais arba puro rasa espanjola. Laikomi viena seniausių žirgų veislių. Iš jos, kryžminant su arabų žirgais, išvesta daug kitų klasikinio jojimo veislių – lipicų, lusitanų, danų, šiltakraujų ir kitų. Kaip atskira veislė andalūzai užregistruoti 15 amžiuje. Renesanso epochoje šiais žirgais susidomėjo klasikinio išjodinėjimo akademijos, tačiau 19 amžiuje jų populiarumas smuko. Veislę išsaugojo kartūzų vienuoliai. Šiandien Andalūzijos žirgai vėl vertinami ir vadinami universaliais. Šios žirgus naudoja ir išjodinėjimui, lengvesnės klasės naudoja ir konkūrui, bėgimo varžybose, mėgėjiškam jojime. Šiaip, iš esmės, šitie žirgai buvo kariniai. Buvo Ispanijos vyriausybė, juos naudojo karui, karaliai ant jų jodavo. Jie pasižymėjo labai stipriai ištvermę ir sveikata, kovingumu netgi pasižymė. Veislės entuziastus augintiniai žavi protu ir charakterio savybėmis. Šiems žirgams būdingas noras dirbti, bendrauti su žmogumi, drąsa, atsidavimas, prisirišimas prie šeimininko. Nereikia daug jėgų, kad priprasti prie šito žirgo. Jeigu tu esi sportininkas ir dažnai keiti žirgus, taip pat nereikia daug jėgų, kad pripratinti jį prie varžybų, ta prasme, prie žmonių minios, jie stabilios psichikos ir kaip gali jot kaip suaugęs žmogus, taip ir vaikai. Draugystė su šiais gyvūnais neabejoja raitelės tęsis dar ne vienus metus. Dabar Lietuvoje yra 15 Andalūzijos žirgų.